Dienos visiems krepšinio gerbėjams, su jumis Bet Safe, Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Klaipėdoje ir čia prasideda Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios varžybos ir mūsų pirmasis sustojimas yra Klaipėdoje. Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams, su jumis Bet Safe, Lietuvos krepšinio lygos rungtynės Klaipėdoje ir čia prasideda Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios varžybos ir mūsų pirmasis sustojimas yra Klaipėdoje. Lygos istorija šios komandos jau vieną kartą jau yra susitikusios ketvirtfinalyje. Olisevičius, 3 taškai. Priima Osvaldas Olisevičius, jį dengia Edgaras Želionis. Čia greičio pranašumą turi Olisevičius, tačiau jį pasivėja Želionis. Mino Petrausko sprendimai visgi nuo solo nelabai yra ką kelti vietoj Bobrovo. Yra Tomas Lekūnas, kuris pilnai neatsigavęs po traumos, o čia kaip nardo Drevonas Hjūzas. Varžovui blokas, įspūdingas gynybinis epizodas. O, Drevonas Hjūzas! Koks laidinamas judesys. Kito įžaidėjo jaunojo Tomo Galecko laikas. Delnikaitis metimas iš toli, 3 taškai. Šiandien 4 taškai. Hjūzas dar sykį inicijuoja spaudimą Klaipėdos Neptūnas. Steponas Bobrauskas vėlgi. Spaudimą gali pažymėti 3 taškių. Savo taškų sąskaitos. Bobrovui siunčiamas kamuolys, sugauna jį ore. Ir 2 taškai. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Amerikietis matyt pats užbaigs ataką, tą ir daro. Sudėtingas metimas per varžovo rankas, 3 taškai. 51-49, nors atrodė, kad ir antrąjį rungtynių kėlinį pieno žvaigždės užbaigs turėdamos šio. Buvo Želionio gynyba, privertusi varžovo atakuoti šitį nepalankios situaciją. Tai būtis, dar vienas jo pataikytas tolimas metimas. Dabar lėtesnis pozicinis. Ir vėlgi, lėtesnis žaidėjas lieka prieš amerikietį, šis pasiduoda pagundai atakuoti, tas tiesa antrąjį kartą pataiko. Praleido į priekį Arturas Aucijas. Johnsonas prieš Trevono Hjūzą. Iš toli, Johnsonas, 3 taškai. Ir Olisevičius tampa rezultatyviausių iš svečių komandų žaidėjų. Johnsonas dar kartą maudo kaip tik nori. Taip. Nepadėjo vienas kitam pasauliečiai. Koks gražus Hjūzo klaidinamas judesys. Brendono Filso taškai iš pokrepčio. Hjūzas patempia komandą į priekį. Trečią tai paliekamas žaisti vienas prieš vieną vėl. Trevonas Hjūzas. Mūsų Utenos klubu. Bet ir po tokio starto jis rado darbovietę ir dabar kovoja puikiai. Komanda pirmose serijos rungtynėse. Čia 2 taškai į svečių krepšį. Neptūnas pamažėlė kontroliuoja daugiau teritorijos šiose rungtynėse, vos nepraranda kamuolio šeimininkai ir čia krepšio Vytas Šulskis po nedidelio chaoso. Šulskis vėlgi atsidūrė tokioje situacijoje, iš kurios galėjo pelnyti 2 lengvus taškus. Delnikaitis, 3 taškai. Neptūno komanda iškovoja pergalę pirmose ketvirtfinalio serijos iki 3 pergalių rungtynėse, 91-81. To ir galima pasveikinti Klaipėdos Neptūno komandą.